Alo. Labas vakaras, labas vakaras, kauniečiai visi. Norime pasisveikinti su visais. Mano vardas Kestas, Kestutis Urbonas. Mes su žmona išleidome fotoalbumą apie Kauną, mūsų Kaunas. Ką galima pasakyti apie šį albumą? Tai yra labai puiki reprezentuojanti priemonė kauniečiams, norintiems parodyti, koksai jų yra gražus miestas, kokiame mieste jie, kaunietis gyvena gražiame. Iš tikrųjų, net kartais vartant albumą nusistebi žmonės, kaip gali būti toksai gražus miestas, o mes jo nepastebime vaikščiodami ant žemės. Tai vat, mums kilo idėja užfiksuoti visas Kauno gražiausias vietas iš paukščio skrydžio ir sudėti į gražų albumą. Ir gavosi nebloga knygutė. Darbus mes darėme kartu su mano žmona Goda. Nuotraukas rinkome maždaug 3 metus. Beveik jau 4 metai. Paskutinta nuotrauka į albumą įdėta buvo fotografuota šį rudenį. Va, darbus atliekame, nuotraukas visas nufotografavome naudodamėsi radio bangomis valdomais modeliais. Tai ant stalo stovintis šis įrenginukas, kuris labai puikus yra fotografuoti iš paukščio skrydžio. Taip pat naudojame radio bangomis valdomą lėktuvėlį. Tai buvo iš tikrųjų mums įdomus hobis. Pradžioje viskas prasidėjo nuo to, kad mes žaisdavome su radio bangom valdomais lėktuvėliais ir vieną kartą uždėjus fotokamerą ant lėktuvėlio, pamatėme, kad mūsų pati supanti aplinka yra labai puiki. Pradėjome spausdinti tiesiog kelias nuotraukas, atsispausdinome štai į šį albumą. Jisai toksai ir išliko, kaip ir nuo pat pradžių, nuo mūsų pradžios darbo. Sudėjome tas nuotraukas ir pradėjome rodyti draugams. Draugai pradėjo stebėtis, kad tai yra labai gražu, tai yra labai nuostabu. Dar keisčiau dar labiau užsimanėme išleisti albumą tada, kai sužinojome iš tikrųjų iš miesto atstovų, iš miesto meno žmonių, kad tokios knygos iš tikrųjų nėra. Kaunas neturi tokios knygos. Lietuva, Vilnius, kiti miestukai turi tokią knygą, o vat Kaunas neturėjo. Taip, muziejuje buvome užėję į Kauno miesto muziejų ir netgi pasakė, kad trūksta tokių leidinių, būtinai reikia išleisti tokią knygą. Na vat, mes ir išleidome tą knygą. Kaip viskas vyksta, galiu papasakoti, kaip mes fotografuojame su šiais renginiais. Visi mūsų skraidantis aparatai turi aukštos klasės tiesiog kompiuterinius valdymus. Lėktuvėlis, tarkime, kuris skrenda maždaug kilometro aukštį, galima pakilti. Lėktuvėlis yra aprūpintas autopilotu, yra aprūpintas visą skrydžio valdymo tiesiog kontrolę. Aš gaunu į žemę per video siųstuvą pranešimą, kiek yra likę akumuliatorija energijos, kiek toli lėktuvėlis yra nuskridęs nuo manęs, kokia kryptimi jisai skrenda, kur yra namų zona vadinama, pakilimo zona. Va, ir tiesiog tokiu principu, dar nepasakiau, Visus vaizdus, ką mato kamera, matome mes tiesiogiai ir žemėje. Tiesiog per televizoriuje įrengtame mašinoje yra matoma, ką tuo metu lėktuvėlis mato. Galime pakreipyti kamerą aukštyn žemyn. Ir viskas radio bangomis yra paleidžiama tiesiog fotografavimo funkcija arba filmavimo. Ir taip mes fiksuodavome tos visus vaizdus. Tai va, ką
čia dar jums papasakoti. Ai, tai vat, lėktuvėlio pagalba mes fiksuodavome iš aukščiau esančius vaizdus. Tiesiog kas yra užfiksuota knygoje iš aukštai, tai yra su lėktuvėliu užfiksuota. Kas yra daugiau tarp pastatų, tarp medžių, tarp mieste, tiesiog miesto vat, tarkime, kažkokie tai vaizdai. Vat, tarkime, parodysiu vieną nuotrauką, prezidentūrą. Prezidentūra yra užfiksuota būtent su šito aparačiuku, dėl to, kad ten yra apaugusi vietovė, iš viršaus jinai, iš lėktuvo jinai, pavyzdžiui, net nesimato. Tai yra irgi savotiškai unikalios galimybės, kad mes galėtume perteikti jums visą šitą vaizdą. Šiandien mes čia esame Megos prekybos centre įsikūrę kofeino patalpose. Kofeinas yra mūsų vienas iš platintojų. Visą laiką kofeino tinkle jūs galėsite, Kaune jūs galėsite ateiti ir tiesiog gerdami kavą galėsite susipažinti su mūsų albumu. Taip pat jūs jį galėsite čia ir įsigyti. Visi platinimo taškai bus aprašyti tiek internetinėse svetainėse, tiek prekybos vietose. Knygoje rasite vietą, tiesiog visą informaciją, jeigu norėsite įsigyti. Ši knyga yra labai puikus pirkinys tiek kauniečiui, tiek miesto svečiams, o pirmieji mūsų knygą įsigijo būtent emigrantai, kurie yra išvažiavę iš Kauno. Jie yra kaip kokie patriotai Kauno, jie ant tiek laukia ir troško ir vis klausinėdavo, kada mes jau čia išleisime tą knygą. Tai, va, tai jie buvo pirmieji žmonės ir tikrai atsiliepimai iš jų puikus, kad pagaliau jie turi priemonę, su kuria gali parodyti savo draugams užsienyje, kokiame mieste vis dėlto mes gražiame gyvename. Ką? Turbūt, kad kol kas mes galime tik tai tiek visko pasakyti. Pas mumis apsilankė iš interneto žmonės, kurie sužinojo per Facebook grupę, kad vat, yra pas mumis pristatymas, jie pas mumis apsilankė, mes jiems tą progą padovanosime fotoalbumą. Ir manome, kad ir jūs taip pat lygiai visi trokšite. Taip. Va, iš karto žmonės pranešė, kad vienas jų albumas iškeliauja taip pat imigrantams. Tai ką, tiek žinių iš mūsų ir manau, kad mes dar ne kartą susimatysime ir geros dienos. Visa gero.